Matote, kiek automobilių manęs nepraleidžia, o čia juk pėsčiųjų perėja. Todėl nenuostabu, kad mokinių tėvai baiminasi, kaip prasidėjus mokslo metams galės eiti mokiniai į mokyklą. Gerbiamas vairuotojau, čia pėsčiųjų perėja, jūs nematote? Matom, bet čia pusė, nėra pusė, yra. Kas jums neaišku, kad nesužymėta? Nu, nėra ant kelio pažymėta, tai... Todėl nestojate? O negalvojate, kad suvažinėsite žmogų? Tai aš lietai sustojau, matau, kad eina. Aišku, tai matot, net tinkamai perėjos nesužymėtos, tai kaip pereiti gatvę, tikrai labai sudėtinga ir rizikinga. Šalia buvusios ekrano gamyklos Venslaviškio gatvės rekonstrukcija palietė ir aplinkinių gatvių gyventojus. Apylanka, laikina sankryža, suintensyvėjęs automobilių eismas, panaikinta pėsčiųjų perėja ties Tile Audėjų gatve. Mokinių tėvai sunerimo, kaip reikės išleisti vaikus į mokyklą. Ar pradėti vežiuoti atskirai su mašinom, kad juos saugiai iki mokyklos palydėti, ar tiesiog vesti per gatvę, bet ir patys rizikuojam. Lakstom ir žiūrim, kad neužkliudytų, ypač čia rytais, kai žmonės lėkia į darbą, švies saulė, užsimegoja. Na, turim iki įvykio tiesiog vieną sekundę ir kažkieno vaikai nukentės. Sunku praeiti gatvę savaime, aišku, klausyti. Nu, tas visas judėjimas yra, dabar prasidės daug stipriau, klausykit, važinės mašinos. Savivaldybės infrastruktūros skyriaus vedėja sako, kad ties degalinė paliktos net dvi pėsčiųjų perėjos. Jos ir parodytos reportažų pradžioje. Venslaviškio ir aplinkinės gatvės rekonstruojamos trimis etapais, trečiajame planuojama įrengti perėją arčiau Audėjų gatvės. Dabar yra vykdomi elektronikos gatvės projekto dalis įrengimas, elektronikos gatvės rekonstravimas ir senamiesčio tinklų gatvės žiedo įrengimas. Tai kai tie bus įrengti, tai bus planuojama pirkimus vykdyti ir dėl trečio etapo. Vedėjas teigia, kad darbai užtruks ir iki rugsėjo padėtis nesikeis. Čia beveik 2 kilometrus besitęsianti Pušaloto gatvė. Aplink ją vien privatus namai, toliau pramonės įmonės. Ne vienos pėsčiųjų perėjos, įrengtas tik greičio ribojimo kalnelis. Sunkiai pereinam gatvę, dar jaunesni biški labiau pereinam, bet ateis ruduo, ateis žiema, šaly gatvę neturim. Dabar eismas didžiulis. Dėl savo saugumo gyventojai kreipiasi kur tik gali, bet reikalai nejuda. Infrastruktūros skyriaus vedėja žada tik projektą, o kada jis bus įgyvendintas, neaišku. Nėra vienoje pusėje prieigų šalygatvių ir nėra galimybės to šalygatvio įrengti, nes mažai vietos tam šalygatviui pagal reikalavimus įrengti. Tai ten yra numatytas greičio ribojimo priemonė kalnelis ir įspėjamieji ženklai, kur daugiausiai juda pėstieji eismas, kur intensyviausias. Mieste yra per 200 pėsčiųjų perėjų. Pasak vedėjo, beveik pusė jų reikia remontuoti arba įrengti pagal reikalavimus su apšvietimu kalneliu. Naujos perėjos įrengiamos pagal poreikius traukos objektus pėsčiųjų eismo intensyvumą. Vedėjas tikina, kad nauja perėja įrengti kainuoja apie 15 tūkstančių eurų, bet dabar tokio poreikio nėra. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.